tas aš ugnis ir aistra, vienu žodžiu, tai nepaėdžia ir mano nuotrauką išmėgė Donatas Tirpeika, apačioj Doncito. Tai kodėl tu nerastoji tą aktorinį? Nerastoju tą aktorinį, nes man reikėjo rašyti motyvacinį laišką. Įstojant į aktorinį, aš buvau jį pavėlavęs. Esu Donatas Tirpeika, studijuoju Šiaulių universitete kūno kultūrą ir sporto pedagogiką. Antrasis kursas neseniai prasidėjo prieš 2 mėnesius. Ir esu sportininkas. Kokiomis veiklomis universitete tu užsiimi? Visų pirma, studijuoju. Antra, esu kaip užsirašęs į Šiaulių universiteto studentų atstovybę į socialinių mokslų ir gerovės fakultete. Taip pat esu pakviestas žaisti regbį už Šiaulių universitetą. Ką veiki studentų atstovybėj? Studentų atstovybėj mane prikalbino ateiti draugai, pažįstami, kurie jau yra baigę šitą universitetą, kurie dar tebe studijuoja. Pasirinkau studentų atstovybę vien dėl to, kad turėčiau daugiau pažinčių, turėčiau daugiau ryšių, su kuriais galėčiau bendrauti, kad susirašiu daugiau draugų. Esi sportininkas. Kaip susidomėjai sportu? Nuo ko viskas prasidėjo? Papasakok. Regbį susidomėjau tik atėjęs į universitetą, bet esu rankininkas. Ir rankinis man jau nuo mažų dienų buvo kaip antra religija, kaip Lietuvai yra krepšinis, tai man yra rankinis. Rankinį pradėjau sportuoti nuo antros klasės, vis dar tebe sportuoju ir žaidžiu už Šiaulių SM Dubysa gubernė klubą. Ir esu daugkartinis Lietuvos čempionas, esu kandidatas į rinktinę narys buvęs. Dabar, kadangi truputį traumų buvo aplaužę visą karjerą, teko atsisakyti šitų aukštesnių tikslų, tai dabar pasilikau tiesiog su Lietuvos aukščiausia lyga ir atstovauju Šiaulius. Koks santykis su kitom sporto šakom? Taip pat intensyviai vaikystėje sportavau krepšinį, futbolą, boksas, disko metimas, bet vis dėlto apsistojau ties rankiniu, nes, sakau, atėjau į pirmą rankinį treniruotę ir tiesiog pamačiau, kad šitas sportas yra skirtas man. Ir treneris labai manim džiaugiasi, kad atėjau, nes per pusę metų padariau labai didelę pažangą, kai kiti vaikai atėję lankė jau 2 metus, padariau lygį tokią pat ir gal netgi didesnę pažangą per pusę metų. Tai treneris labai džiaugiasi, kad atėjau ir labai greitai susibendrau su komandos draugais ir tapome, kaip pasakyti, kaip sportininkai sako, viena šeima, kuri tiesiog sėdėme mikriukė, važiuojame varžybas, juokiamės, šnekame, džiaugiamės emocijomis, pergalėmis, jeigu pralaimėjimai paliūdime, bet aišku, tą liūdėsį bandom praskaidrinti. Ar tuo paprastu nusipirktų maistų iš parduotuvės grįžtant ir paprastom kalbom. Tai kas tu būsi, kai pabaigsi studijas, mokytojas ar sportininkas visgi? Iš tikrųjų, labai norėčiau būti treneris. Nes vis tiek, manau, aukštesnį lygį sporto lygmenį nebepakilsiu. Tai svajonė būtų tiesiog sukurti savo vaikų naują komandą Šiaulių, kad atstovautų Šiaulius, ir tiesiog padaryti juos čempionus, kad jie galėtų džiaugtis taip pat, kaip ir aš džiaugiuosi vaikystėje. Kuo dar domiesi? Labai domiuosi, patinka žiūrėti filmus, serialus, labai patinka domėtis NBA krepšinio lygą. Nes šiais metais, kaip žinote, pateko nemažai lietuvių, jau visi 3, Valančiūnas, Motiejūnas, Kuzminskas. Labai domiuosi taip pat kompiuteriniais žaidimais, aišku, kada atsiranda laisvo laiko. Pažodžiu ir kompiuterinius žaidimus, mėgstu kompiuterinius žaidimus, tai viskas, kas susiję su sportu. Labai mėgstu strateginius žaidimus, kur reikia mąstyti, kad ugdyti savo pilkąją masę, kaip mano treneris visą laiką sakydavo, ugdyk pilkąją masę. Prisimink, kaip rinkaisi savo studijų programą? Buvau apsistojęs ties 2 dalykais, tai kinezioterapija arba kūno kultūra. Bet kadangi mokykloje dar dalyvavau šimtadienį šventėje, aktorius buvau ir daug kam patiko, kai aš, sakykim, vaidinu savo spektaklį. Mama buvo užsiminus tokią mintį, gal geriau netgi stoti į aktorystę. Bet vis dėlto pasirinkau Šiaulius ir įstojau į kūno kultūrą, nes sportas vis tiek buvo arčiau širdies. Ką patartum abiturientui, kuris dabar renkasi, kur studijuoti ir ką studijuoti? Patarčiau visų pirma apsispręsti, kuo jis nori būti užaugęs, ką jis norėtų siekti, kad jo svajonės įsipildytų. Nes Šiaulių universitetas tikrai, manau, teikia nemažas galimybės svajonės įsipildymui, įsigyti tinkamą specialybę ir dirbti savo svajonio darbą. Nes kadangi atstovauju regbį, žodžiu, Šiaulių universitetas.